côté des frais. Si j'ai une autre, là, aucun bien. Aš laikiausi priežastinių visų priemonių, turiu du gesintuvus, turiu nedegų paviršių. Viskas, savivaldybė išsiųstas pranešimas, kad bus toksai meninis performance. Jie atėjo ir sugalvojo, kad čia kažkas negero. Tai yra jų savyveikla, jų yra savyvalė, jie atlieka neteisėtus veiksmus. Aš niekur nebėgu, niekam nesipriešinu, už ne antrankius, kodėl nesuprantu. O dabar buvo suplanuotas performansas? Buvo performansas, kad yra spalvos šildo ir nereikia bijoti spalvų. Kad atėjo pareigūnai ir kažkodėl jų išsigando. Policija tą daryti, bet jis tiek policija augnė, nu jis laiko dabar, kad daug kam jis.